Labadiena, mėly žiūrovai. Atvykom į medžioklės plotus, todėl, kad šiandien yra labai geras oras ir yra 2 iš 3 privalomų sąlygų, kad galėtų sumedžioti lapę. Nu, ne sąlygų, o įrankių. Tiksliau, sąlygos yra labai geros. Oras superinis, vėjo beveik nėra, plotuose, žinoma, lapės irgi matytos, ir šakalai čia yra, irgi įdomu. Tai va, prie Liepojos ežero, bet iš tų 3 privalomų dalykų turiu šiandien 2, todėl, kad sniego nėra ir todėl mano maskuojantis kostiumas iš Harto baltas liko namie, todėl, kad sniego nėra. Jeigu aš dabar apsirengsiu baltą, tai visi gyvūnai ir paukščiai ir lapės visi manęs pamatys. Nėra kur maskuotis su balta apranga. Todėl to neturiu, bet turiu su savim vilioklius, kas yra labai svarbu lapių medžioklė. Čia yra Nordic Predator Plain Pain. Toks įdomus. Galima padaryti mirstančio kiškio garsą. Ir antras, truputį mažesnis, yra Nordic Mini Predator. Matote pavadinimą. Nu, o čia matote pavadinimą. Su šito galima migdžiuoti pelės ir irgi kiškio garsą. Su kiškiu yra viena problema, nes įdomu, kad į mirstančio kiškio garsą ne visas lapės ateis. Kiškis yra galingas ir labai drąsus gyvūnas, kas kovoja už savo gyvybę su plėšrūnu, turi ilgus pirštus su nagais ir labai galingas kojos, užpakalinis ypač. Ir jauna, nepatyrusi lapė, jeigu jį išgirs, kad kažkur mirsta kiškis, ji pagalvos, kad jį tą kiškį pagavo kažkoks didesnis plėšrūnas, arba vyresnė lapė, arba šakalas, ar net vilkas. Ir todėl jaunos lapės neeina į kiškio garsą, jos žino, tai didelis yra gyvūnas ir jį pagauti gali tik stambus plėšrūnas. Todėl su kiškio garso ne visada pavyksta privilioti lapę, todėl galima naudoti tokią mažesnį švilpuką. Nu ir pagrindė yra taip, kad vienose plotuose lapės atsiliepia į vieną garsą, o kitose į kitą garsą. Tas pats yra irgi su stirninais. Irgi reikia naudoti skirtingus švilpukus ir ieškoti, koks garsas vilioja konkrečioje vietoje gyvuojančius gyvūnus. Nežinau, teisingai pasakiau, atsiprašau, jeigu kas. Ir antras dalykas, kurį aš turiu šiandien su savim, tai mano naujasis Thermionas LRF XL60. Tuoj bandysiu jums parodyti. Turiu su savim labai gražas toks tašė tokia, kur jį galima įdėti futliaras. Ir va, čia mano naujasis Thermionas. Čia yra pats didesnis, pats stambesnis, pats geresnis, nežinau, ten geresnių turbūt nėra. Nu, pas Pulsarą šis yra pats naujausias. Jis išleistas yra sausio 6 diena, 25 metais, jeigu kas. Ir tai yra labai galingas terminis taikiklis. Jis turi 8 spalvų režimus, turi Wi-Fi, balistinį skaičiuoklę, ten visokius vaizdo koriguojimo režimus, žodžiu, kaip kosmoso laivas. Tikrai, labai geras. Nu, kas pagrindė yra pats svarbesnis, aišku, yra vaizdas. Tai šitas taikiklis suteikia fantastinės kokybės ir ryškumo vaizdą ir dėl to, kad termo ir naktinio matymo taikikliai turi 2D vaizdą, ne 3D, kur yra giluma ir tolesni objektai kažkaip kitaip matosi. Ne, 2D ir tai reiškia, kad visas paveikslėlis, kurį jūs matote savo okuliare, yra vienodo ryškumo. Ir nepriklausant nuo tai, ar tas namas yra už kilometro, ar už 100 metrų. Ir pagal to, kaip
jūs matote tos tolimesnius objektus, ypač jeigu jūs žiūrite į jų padidinimo režimą, nuo tos kokybės, kurį jūs matote, galima daryti išvadą apie prietaiso kokybę. Ir su šito termino, tai kokio 700–800 metrų atstumo esantis karvės, jeigu jūs pritrauksite su 20 padidinimu, aišku, tas siluetas nebus labai gražus, bet jūs matysite, kad tai yra karvė. Ar pavyzdžiui ten lapė, arba kažkas kita, tai siluetą jūs matysite. Aišku, kuo arčiau, to gražesnis bus tas vaizdas, bet iš pagrindo ir tokio atstatumo jūs galite suprasti, ką jūs matote, kas ten per gyvūnas, aptikti gyvūną net ir labai mažą, irgi įmanoma, jeigu aplinka leidžia, nes jeigu ten kažkokie kalnai, tai aišku, jūs nematysite, kas už kalno, bet jeigu lauke, tai galite matyti labai toli. Man atrodo, kad šitas taikiklis aptikimo atstatumą turi 3000 metrų, tai 3 kilometrai. Elnė, tai turbūt jūs pamatysite tokio atstatumą, apie kiškį abejoju, bet didelį gyvūną tikrai pamatysite. Ir tas atstatumas pagrindė yra matuojamas pagal žmogaus ūgio. Tai 1,70 m, 1,80 m, tai elnį briedį jūs tikrai pamatysite. Arba Danielį, pavyzdžiui, tokio atstatumo. Tai noriu pasakyti, aš keletą dienų vaikščioju su šito taikikliu rankose, be ginklo, kartu su šunimi einant, nes dabar žiema, vakarė tamsu yra ir liūdna yra šiaip savo vaikščioti su šunimi, tai aš paimu savo taikiklį ir einu žiūrėti, kas plotuose gyvena, kur bebrai kažkokią žalą daro miesto teritorijoje, kur lapės vaikščioja parke, pavyzdžiui, kažkur, antis, kur kaupiasi ežerė, Liepojos teritorijoje. Žodžiu, įdomu. Įdomu, ir bebrus žiūrėjau, ir lapės apžiūrėjau. Viena lapė atėjo pas mane iki 15 metrų, paskui pamatė, kaip bėgo iš manęs. Labai faina buvo, tokia juokinga situacija. Tai, žodžiu, labai yra įdomu. Su termotaikiklį arba termokamera, aišku, irgi yra įdomu, kaip kinas. Gamta parodo visas savo paslaptis ir tu gali sužinoti daugiau nei dienos metu vaikščiojant su šunimi kažkur parke. Tai labai įdomu. Šiandien noriu pabandyti sumedžioti lapę arba galbūt jenotą, todėl kad yra šilta ir manau, kad jenotai nemiega dar. Tai matysim, kas pavyks, o paskui dar tada papasakosiu jums apie šito įrengio naudojimą. Ką reikia daryti, ką nereikia daryti, kas patogu, o kas galbūt ne visai. Kitą savaitę atvažiuojau į medžioklę pas draugus. Jie manęs pakviečia. Iš pradžių buvo planas sumedžioti kokią lapę ar galbūt mangutą, bet paliko manęs sėdėti bokštelyje prie šėryklos dideliam lauke ir iškart pasakė, kad ten galėtų ateiti ir briedis, ir elnias, ir vilkas. Briedžio medžioklė jau buvo pasiveikusi, elnius galėjome medžioti, bet tik jauniklius, tai irgi susiaurina galimybės. O vilkų sezonas jau buvo pasibaigęs, bet aš labai tikėjusi, kad jeigu vilkus ateis, tai aš galėsiu jų sufilmuoti su savo termotaikikliu.
Na ir sėdėjau bokštelėje ir laukiau. Na, iš pradžių ten buvo ir stirninai, ir elnių patelė atėjo, galėjo apžiūrėti ją iš visų pusių ir pasigalvoti apie jos likimą, kaip jie ten gyvena, kodėl jie vieniša vaikščiojo be savo draugų ir patinų, ir jauniklių, visiškai viena buvo. Na, tai buvo ankstyvas pavasaris, tai galbūt todėl. O paskui pamačiau bent kokiu 500 metrų atstatumo iš miško išlenda kažkas. Ir taip keistai judėjo, ostelėjo žemę ir judėjo iš vienos pusės į kitą ir taip labai greitai keičia tą kryptį. Aš pagalvojau, kad tai yra vilkas, nes galva didelė ir tas judesys toks įdomus, neįprastas kitiems gyvūnams, bet gyvūnas ten artėjo ir pagaliau aš padidinau vaizdą ir pažiūrėjau, supratau, kad tai yra šernas. Vienišas šernas, tai tikrai didelė galimybė, kad tai yra patinas. Aš jau pradėjau jaudintis, bet žinote, kaip yra medžioklėje. Tu galvoji, kad viskas bus gerai, bet įprastai yra taip, kad kažkas pakeičiasi. Arba vėjas papučia, arba ten kažkas kita. O tam laukie buvo ir dar tokios žemės krūvos padarytos, nežinau kodėl. Ir aš galvoju, todėl tas šernas nueis už tą žemės krūvą, arba įbėgs į mišką, arba pajus mano kvapą, todėl kad vėjas buvo šiek tiek iš rytlos pusė, bet gyvūnas ateidavo, tai iš šono galima sakyti. Ir aš jį stebėjau ir taip tiesiai bėga ir atbėga pas mane. Ir man pavyko sumedžioti ją. Na, žiūrėkit, kaip tas gyvūnas atėjo ir kaip mes jį paskui apdorojame. Ir tai dar kartą pakartosiu, kad viskas yra sufilmuota ir šernas, ir lapė sumedžiota su termotaikikliu Pulsar Thermion 2 LRF XL60. Tai fantastinis prietaisas su fantastinė kokybė ir tikrai labai lengva jį naudoti ir patogi mygtukai ir viskas yra labai patogu. Tikrai galiu jums patarti, jeigu turite galimybę įsigyti būtent tokią taikiklį, bent jau irgi todėl, kad Pulsaro įrenginius galima patobulinti, įkraunat naujas programėlės. Su šitą taikiklį tai irgi veikia ir jis dar turi tolimatį ir balistinį skaičiuoklį ir, žodžiu, labai geras ir tikrai patikimas prietaisas. Noriu Jums trumpai papasakoti apie šį prietaisą. Tai termotaikiklis Pulsar Thermion LRF XL60. Pats paskutinis, pats naujausias, pats didžiausias, tikrai nuostabus prietaisas. Man jis labai patinka ir jis yra patogus naudojant. Pavyzdžiui, čia ir
iš kairės ir iš dešinės pusės yra ryškumo pritaikymo rutuliukai tokie, su tokia patoga laikiklį. Labai patogu jį yra pasukti. Įjungimas yra čia, vienu spustelėjimu labai greitai įjungėsi. Lengvai paspaudžiant jis įeina į miego režimą ir paskui irgi išjungti jį galima labai greitai. Geras toks dalykas, nes jeigu yra šaudimui patogi situacija, tai yra labai svarbu, kad taikiklis įjungėsi greitai. Tai čia yra 3 mygtukai. Atstatumo matavimas. Čia yra atstatumo matavimas, čia yra priartinimas, o čia yra fotovideo režimas ir priartinimą galima čia spausti 1, 2, 3, 4 kartus, tai priartinimas yra 2,5, 5, 10 ir 20 kartų, arba galima čia paspausti, o paskui pasukti šitą ratą ir priartinti arba sumažinti vaizdą. Labai patogu, man tikrai patinka. Foto video kaip visur, viskas yra aišku, jokių tokių kažkokių keistų dalykų. Atstatumo matavimas irgi yra labai patogus, greitai dirba. Jis irgi parodo vietą, kur lazeris pataiko, matuojant atstatumą, ir irgi parodo ekrane sumatuotą tą skaičių, kad jūs galėtų jį paskui panaudoti, jeigu jūs naudojate balistinį skaičiuoklę. Tas skaičius išlieka ekrane, bet jūs galite jį pašalinti 2 kartus paspaudžius šitą patį mygtuką. Ir dar čia yra didelis meniu ir mažas ir didelis meniu, paspaudžiant čia ir pasukant galima ten viską pakeisti. Labai daug dalykų, 8 spalvų režimai, pritaikinimas, balistinė skaičiuoklė, prišaudimas, keletą yra profilių, irgi galima naudoti programėlę, kuri galima atsisiųsti internete, ir sujungiant telefoną ir taikiklį kartu per Wi-Fi galima naudoti tą balistinį skaičiuoklę, keletą amunicijų arba ginklų arba prišaudimo atstatumų profiliams. Labai patogu, įdomu ir pats pagrindinis, aišku, yra vaizdo kokybė, kas šiam prietaisui yra tikrai išskirtinė. Siūlau jums pažiūrėti, pabandyti ir patiems suprasti, kad galbūt šis taikiklis yra tas prietaisas, kas jums yra reikalingas.